Penktadienio gruodžio 22 dienos Jurbarko žiniose matysite. Opozicijai interpeliacija nepavyko. Savivaldybės vicemeras lieka dirbti toliau. Kultūros mozaikoje Panemunės pilyje vykusio Jurbarko bardų klubo adventinio vakaro koncerto pirma dalis. Mėly jurbarkiečiai, šventų kalėdų ir naujųjų metų proga linkiu jums bendrystės, meilės vienas kitam, mūsų rajonui, mūsų miestui ir tėvynė Lietuvai. Ateinantis 2018 metai bus mums visiems labai svarbus, kadangi švęsime Lietuvos valstybės nepriklausomybės 100 metų jubiliejų. Vyks daugybė renginių, į kuriuos visus kviečiu dalyvauti ir prisidėti prie jų organizavimo. Linkiu linksmų šventų kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Kalėdos mus visus pakylėja nuo kasdienybės, nuo paprastų darbų ir sugražina prie vertybių, tikrųjų žmogiškųjų vertybių, tai yra artimųjų šilumos, dvasios ramybės. Tad ta proga norėčiau visiems ir palinkėti ramybės, stiprybės, artimųjų šilumos ir aišku, gerų, turtingų ateinančių 2018 metų. Mėly jurbarkiečiai, visi Jurbarko krašto žmonės, artėja pačios gražiausios metų šventės, šventos kūčios, kalėdos. Tai laikas, kada visi sustojame. Sustojame pamastyti, apžvelgti nueitą kelią, atliktus darbus, pabūti, pabendrauti. Todėl labai nuoširdžiai sveikinu visus su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis ir linkiu kiekvienam šeimoje ramybės, susitelkimo, smagaus pabendravimo ir be jokios abejonės svajonių išsipildymo. Būkime visi laimingi. Gražios visiems šventės. Mėly jurbarkiečiai, artėja didžiausios metų šventės, šventos kalėdos ir naujieji metai. Sveikinu jūs su artėjančiomis šventėmis, linkiu jums šventinės nuotaikos, ramių kūčių ir kalėdų, daug prasmingų darbų ir linksmų naujųjų metų. Su šventėmis, mėly jurbarkiečiai. Vakar vykusime Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje buvo pabaigta prieš 3 savaites prasidėjusi vicemero Sauliaus Lapėno interpeliacijos istorija. Lapkričio 30 dieną vykusime eiliniame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje 12 tarybos narių grupė pasirašė dokumentą, kuriame buvo teigiama, jog vicemeras Saulius Lapėnas nepateisino lūkesčių ir savo darbais neparodė reikiamų gebėjimų kuruoti kontroliuoti jam pavestas veiklos rytis bei koordinuoti Jurbarko rajono savivaldybės institucijų veiklą, bei nesilaikė pasižadėjimo atsisakyti tarybos nario mandato ir viešai pripažindamas, kad apgaudinėja rinkėjus, menkino Jurbarko rajono piliečių pasitikėjimą politikais. Trečia priežastimi buvo nurodyta, jog Saulius Lapėnas savo viešais pasisakymais tarptautinėme forume vykusiame Rusijos Federacijos Respublikoje kompromitavo Jurbarko rajono savivaldybę. Atsakydamas į jam pateiktos kaltinimus praėjusią savaitę vicemeras surengė spaudos konferenciją, kurios metu žurnalistams pateikė savo surinktą informaciją apie Jurbarko rajono ir Rusijos Federacijos
Nemano savivaldybės vykdyta bendra vandentvarkos projektą, kurį užbaigus Nemano savivaldybė liko skolinga 1 milijoną eurų, kurio dabar yra reikalaujama iš Jurbarko rajono savivaldybės kaip šio projekto teikėjos. Jurbarko žinių redakcija pasiekė Lietuvos Respublikos Seimo liberalų sąjūdžio frakcijos ryšių su visuomenė atstovės laiškas, kuriame pateikiama buvusio Jurbarko rajono savivaldybės mero šiuo metu Seimo nario pareigas einančio Ričardo Juškos atsakomųjų nuomonė į paviešintą Sauliaus Lapėno spaudos konferenciją. Raštu paprašiu šį atsakymą pateikti žodžiu, gavome atsakymą, jog tokios galimybės nėra, o jų atsiųstame laiške teigiama, jog Jurbarko savivaldybei nereikės gražinti nei vieno euro dėl praeityje priimtų sprendimų. Cituojame. Kreipiausi į vidaus reikalų ministeriją ir jos darbuotojai patvirtina, kad rajono vadovams buvo nekarta atsakyta, jog Jurbarko rajono savivaldybei tokių sankcijų nenumatyta ir milijono eurų nuostolių dėl Nemano savivaldybės netinkamai įgyvendinto projekto gražinti nereikės. Citatos pabaiga. Kartu prie šio atsakymo buvo pridėtas ir jo žodžius patvirtinančio regioninės politikos departamento prie vidaus reikalų ministerijos direktoriaus Gedimino Česonio atsakymas, kurį vakarykščio posėdžio metu citavo interpeliaciją vicemerui inicijavusios tarybos narių grupės atstovas Vidmantas Juzėnas. Interpeliacijos vicemerui klausimas buvo svarstomas pačioje posėdžio pradžioje. Pagal reglamentą pirmasis kalbėjo vicemeras Saulius Lapėnas, kuris savo 10 minučių kalboje išsakė praktiškai tuos pačius argumentus, kurie buvo išsakyti ir spaudos konferencijos metu. Tik šiuo kart savo kalboje jis nevengė metaforų ir patarlių. Bendras įspūdis dėl interpeliacijoje keliamų klausimų, kaltinimų, man vėlgi primena paprastą gyvenimišką tiesą, kai nori ką nors mušti, lasdą visada surasi. O ar jinai storesnė ar plonesnė, čia jau, taip sakant, skonio reikalas ir supročio dalykas. Na, bet ačiū Dievui, savivaldybės taryba tai ne gatvės muštynių vieta, kur kartais ir šalia esančios tvoro štakietai panaudojami. Savivaldybės taryba, gyventojų išrinkta taryba ir vadovaujasi įstatymais bei savo veiklos reglamentu, kurio privalo laikytis. Privalai laikytis, jei nenori supanašėti gatvės muštynių aikštelę. Savo veiklą ir savo atsakymus ir grindžių teisės aktais, o jei kam tai nepriimtina ar netitinka kažkieno lūkesčių, na tai kreipkitės kažkur kitur, bet tikrai ne į mane. Ne ką mažiau labiau grožinės literatūros pamokai nei tarybos posėdžiui tinkamų įvairių epitetų išsakė ir prie mikrofono vicemerą pakeitęs tarybos narys Vidmantas Juzėnas. Savo kalbą užbaigęs citatomis iš anksčiau minėto Gedimino Česonio atsakymo bei raginimų Sauliui Lapėnui pačiam atsistatydinti. Jūs pernelyg daug ir bregžiai skiriate dėmesio rusiško milijono paieškai, cituojate anglų kalba paremtą sutartį, tačiau matomai nesate skaitęs Europos komisijos reglamento, nustatančio tarp valstybinio bendradarbiavimo programų finansuojamo pagal Europos parlamento ir tarybos reglamentą. Jame išdėstytos bendrosios nuostatos, kurios nustato Europos kaiminystės ir partnerystės priemonė įgyvendinimo taisyklės. Pagal šio reglamento 27 straipsnio 3 dalį programos bendra įvaldymo institucija Lenkijos Respublikos plėtros ministerijai per vienerius metus nepavykus išieškoti lėšų iš projekto partnerių šalyje partneriai Rusijos federacijoje, ji perduoda bylą Europos komisijai, kuri pateiktų dokumentų pagrindu pati išsieško lėšas iš jo arba tiesiogiai šalies partneriais. Dokumentą pasirašo VRM specialistas Gediminas Česonis, kurį jūs pats puikiai pažįstate. Kolegos, jūs visi girdite, užteko vieno kreipimuose į kompetitingą instituciją ir rezultatas aiškus. Prabanga savivaldybei turėti brangiai apmokamą politiką, kuris vis dar rausiasi archyvuose, perklauso garso ir peržiūri vaizdo įrašus, gal kur nors išlys Juškos ausys. Sauliau Lapėnai, būkite garbingas.
Susitaikykite su šia situacija. Negaišintamas visiems dangaus laiko, pateikite atsistatydinimo pareiškimą ir nusileiskite nuo šios scenos pas mus eilinės tarybos narius. Po dar vienos tarybos narės Vilmos Venslauskinės pasisakymų, kuriame ji dar kartą priminė vicemero duotą pažadą, palikus darbo partiją atsisakyti ir tarybos nario mandato, buvo aišku, kad balsuojančių už interpeliaciją vicemerui tarybos narių skaičius vien opozicija neapsiribos. Tiesa, opozicijos galimybės nuversti vicemerą šiame posėdėje sumažino dviejų tarybos narių nedalyvavimas. Juolab, kad vieno iš jų, Donato Romanausko parašas, buvo ir po interpeliaciją. Išrinkus balsų skaičiavimo komisiją, prasidėjo slaptas balsavimas, su kurio rezultatais po 10 minučių gausiai tą dieną posėdžių salėje buvusius dalyvius supažindino balsų skaičiavimo komisijos pirmininkė Audronė Kurienė. Jurbarko rajono savivaldybės taryba balsų skaičiavimo komisijos slapto balsavimo dėl Jurbarko rajono savivaldybės mero pavaduotojo Sauliaus Lapėno atleidimo iš pareigų prieš terminą posėdžio protokolas. 2017 m. gruodžio 21 diena, numeris 2, Jurbarkas. Tarybos narių skaičius 25, slaptame balsavime dėl Jurbarko rajono savivaldybės mero pavaduotojo Sauliaus Lapėno atleidimo iš pareigų prieš terminą dalyvavo 22 tarybos nariai. Parengta ir užanspauduota 25 biuleteniai. Tarybos nariams išduota 22 biuleteniai. Tarybos narių parašai 22. Atidarius balsadėžę rasta iš viso 22 biuleteniai, galiojančių 22, negaliojančių nebuvo. Už tai, kad pritarė Jurbarko rajono savivaldybės mero pavaduotojo Sauliaus Lapėnas, kad būtų atleistas iš Jurbarko rajono savivaldybės mero pavaduotojo pareigų prieš terminą, praradus pasitikėjimą, pagal sprendimo projektą numeris TSP 365 balsavo taip 10, balsavo ne 12. Paskelbti balsavimo rezultatai parodė, jog greičiausiai atleisti vicemerą iš pareigų visgi norėjo tik opozicija. To 11 balso taip ir neatsirado. Kas kalbėjo vienaip, o balsavo kitaip, galima tik spėlioti. O vicemeras Saulius Lapėnas mažiausiai pusmetį gali būti ramus, nes kita interpeliacija pagal įstatymą anksčiau negali būti skelbiama. Kur lėgo širdelės dalis, aplankysiu mylimiausiosius kraštus ir nusileisiu tik ant tavo delnų. Vai neklaus, mieloj, kur skrendi, skrisiu ten, kur lėgo.
aplankysiu mylimiausius jūs kraštus ir nusileisiu lyg ant kalno. Šventų kalėdų tyliai aušta rytas, šarmotais kloniais aidi dūžiai varpo. Šviesi žvaigždė aukštam dangui sužibo, pasauliui gims kūdikėlis šventas. Jo garbei žemė baltą rūbą rėdos, ir sniego čerintys takai nutiesti. Ledinės gėlės languose nupieštos, tai metų šventi šventosios kalėdos. Priimkim kūdikėlį kiekvienas į namus, ramybei, meilei, gėriui atverkim sielas savo, klausykim širdimi, iškirsim jo žodžius. Aš myliu jūs visus, o žmonės man. Klausykim širdimi, išgirskim jo žodžius. Aš myliu, myliu jūs visus, o žmonės man. O kol dar žemė sukasi, o kol dar šviesos yra, aš patie duok, po truputį, po kiekvienam negana. Išminti duok protingojam, baigti žinką atves. Duok pinigų laimingajam ir nepamiršk į manęs. Suteikim laimingas dienas, kainui duok į atgailą ir nepamiršk į manęs. Viešpatie mano Dieve, žaliųjų akių gelmė, pakol dar žemė sukasi, pakol dar skamba giesmė, pakol žalumos pakanka, saulė kol šildo dienas, duok visiems savo ranką ir nepamiršk į manęs. Šiam vėjų pilna kambarį, šioj meliai bastūnei, kuri balsuoja ant baltų peties, dar tyra, dar grožas, gražus, dar lūpos paskęsta plaukuos, dar krenta lietai pro paukščius žiedai nuo alyvų šakos. Prašau tavęs dar vienu žvilgsniu, dar vienu paukščio skrydžio naktyje iki lietaus. Vienas žingsnis iki tavęs tik tais atrodysis gilus.
iki tavęs. Tik vienas žingsnis iki lietaus. Atvėso vasaros kaitra, nutolo saulė, peizažai mainos. Po kojom čeža lapai, jau beldžiasi duris rudens žiema. Artėjančią žiemą pajutę kelionę įsiruošė paukščiai. Jau debesis verkia su vėju, jau saulė atšalti ima. Mirė, mano saulė mirė. Nuo tylėjimo merkės balsas užkins ir pabėgas kiemuo akimis neapsėjama. Nekinkysiu jau vėjo savęs išravė. Aš klaida paklaida rudenio nubalnojama. Aš į dilgėlės genamas kluonas įstrigus klėjai. Atvira tik spynoms, prisiuda molio kojomis. Pro save, pro saulėlydžio drumslina delčia. Į senavestį nuo savo varo iš užmiešio. Nėr tvorų užgėdočiau, po to prisikelčiau. Patylėt,
pasibelst akmenin dar neuždrausta. Neišgersiu, nes nieko nesiūliau nei gėsiu. Tos tai rėžė pirmadienį kelkraščių tekantį. Pamiršau aš pasiūlyt ašarą gėrį. Ir pamiršiu jau blogį prie stalo pašnekinti. Neišgersiu aš vyno, nei viso, nei pusės. Net už judo skolas ar veltui už tūkstančių. Sakinys veja tašką ir krinta už dusą. Aš jau žvakės vizdy, dūmas parašų rūkstantis, pro save, pro saulėlyčio drumslina delčia. Į senamestį nuosavą varo iš užmiešio, nėr tvorų užgiedočiau, po to prisikelčiau. Tylėt pasibelst akmenin dar neuždrausta. Pro save, pro saulėlydžio drumslina delčia. Į senamestį nuosavą varo iš užmiešio. Nėr tvorų užgėdosiu, po to prisikersiu. Padainuos širdį pasibels, dar neuždrausta. Kartu Network, jau 25 metai! Hei! Kartu Network. Jau 25 metai. Iešk savo mėgstamiausią herojų. Skelb piešinį Baltikum svetainėje. Ir laimėk nerealų. Riedį sau. Ar Kartu Network prizus visai savo klasei. Tapk herojumi ir tu. Kartu su Kartu Network. Ir Baltikum. Ho, ho, ho. Kad žiema būtų linksma, užsisakykite Baltikum internetą ir gaukite net 100 eurų vertės vaizdo stebėjimo kamerą dovanų. Baltikum. Smagios dovanos. Baltikum išmanioji televizija. Naujos kartos televizija, prisitaikanti prie žiūrovo poreikių. Pamiršk didelius ir nepatogius priedelius. Ergonomiško dizaino ir lengvai pritaikomas interjere, Baltikum išmaniosios televizijos priedelis įtiks net ir reikliausiems mūsų klientams. Atsibodo keli ant stalo gulintys valdymo pulteliai? Nuo šiol valdyk išmanėje televiziją ir televizorių vienu priedelio pulteliu. Baltikum išmanioji televizija. Net iki 14 dienų saugomi televizijos programų transliacijų įrašai. Net iki 30 kanalų. Aukščiausios kokybės HD raiška. Išsirink tai, kas tau patinka. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei, ar tu ją bandei?